Obuolys ir plaukai. Stebuklingas gimimas. Seniai, labai seniai gyveno imperatorius ir imperatorienė. Nors valdė didžiulius turtus ir buvo mylimi savo pavaldinių, jų rūmuose tvyrojo liūdesys. Jie neturėjo vaikų. Bėgant metams, baimė, kad karališkoji giminė išnyks, slėgė ne tik valdovus, bet ir visą karalystę. Vieną dieną, vaikštinėdama sode prie upės, imperatorienė pamatė nuostabią žuvį. "Žiūrėk, imperatoriau, kokia graži žuvis", sušuko ji. "Jaučiu, kad ji man sugrąžintų jėgas." Ir įvyko stebuklas. Po 9 mėnesių imperatorienė pagimdė sūnų, kurį pavadino Obuoliu. Ta pačią dieną ir virėja susilaukė sūnaus vardu Plaukai, o kalytė atsivedė 6 stiprius šuniukus. Imperatorienę erzino tai, kad jos karališkasis sūnus niekuo nesiskiria nuo tarno vaiko. Ji nuolat sukdavo galvą, kaip juos atskirti. Vieną dieną, kai broliai grįžo iš medžioklės, ji pasikvietė Obuolį ir jam nieko neįtariant įkaitinta geležimi paliko žymę ant jo kūno. Pajutęs skausmą ir supratęs motinos klastą, Obuolys sušuko: "Motina, tu sudeginai mano laimę. Daugiau aš čia neliksiu." Jis nusprendė iškeliauti į platųjį pasaulį. Atsisveikindamas su Plaukais, savo kryžiaus broliu, jis įteikė jam peilį ir tarė: "Broli, saugok šį peilį. Jei pamatysi ant jo 3 kraujo lašus, žinok, kad aš miręs arba patekau į didelę bėdą." 3 žygdarbiai. Keliaudamas per gūdžius miškus, Obuolys sutiko ištroškusius piemenis. Šie papasakojo apie baisų aitvarą, kuris išgeria visus šaltinius ir ryja gyvulius. Vos jiems bekalbant pasirodė ugnimi alsuojanti pabaisa. Obuolys drąsiai stojo prieš jį, užsiundė savo šunis ir nukirto aitvarui galvą. Išgelbėti piemenį siūlė jam turtus, bet Obuolys atsisakė ir keliavo toliau. Netrukus jis pasiekė kaimą, kurį terorizavo vienakis jautis. Žmonės badavo, nes bijojo išeiti į laukus. Obuolys, padedamas ištikimų šunų, stojo į kovą. Jo taikli strėlė išmušė jaučiui akį, o šunys pribaigė žvėrį. Ir vėl atsisakęs atlygio, jis nujojo link didelio miesto. Miestas skendėjo gedule. Paaiškėjo, kad šulinius užvaldė 7-galvis Slibinas, reikalaujantis baisios duoklės - karaliaus dukters.